pilietiškumo dėlionė. Klausykite šiandien. Sveiki, bičiuliai. Studijoje prie mikrofono Liudas Ramanauskas, Eglė Malinauskinė. Sveiki. Marius Vainauskas. Labadiena, Mariau. Sveiki. Šiandien, ko gero, mūsų pokalbio pradžiai paprašysime Mariu pristatyti trumpai savo istoriją, kodėl jis būtent šiandien atsirado radijo stoties FM 99 studijoje, nes mes kalbėsime, mano nuomonė, išties aktualią temą. Bet, Mariau, pirmiausia, kodėl ir kas jūs esate? Aš pasisu reemigrantas, gyvenau užsienyje Jungtinėje karalystėje 17 metų, grįžęs jau metai laiko Lietuvoje. Kadangi dabar artėja pilietybės išsaugomo referendumas, antrasis, aš matau labai mažai informacijos apie tai, kaip ir mačiau 2019 metais gyvendamas Anglijoje, mažai informacijos ir manau, kad apie tai reikia diskutuoti, labai norisi, kad daugiau žmonių tai įsitrauktų, tai štai mes čia. Bet mano klausimas, kodėl po 17 metų vis dėlto nusprendėte, jog Lietuva yra jūsų gimtinė ir jie verta grįžti? Čia nėra turbūt to vienintelio taško, kuris būtent nusprendė. Čia susideda keli turbūt taškai, bet turbūt šiek tiek ir ekonominiai padėtis Anglijoje, suprastėjimas, Lietuvos sugerėjimas prisidėjo, turbūt ir pačio galbūt finansinė padėtis geresnė, kada gali grįžęs į Lietuvą įsigyti šiek tiek ir turto, ir verslą plėtoti, ir visą kitą. Gal. Ir vienas iš tokių stipresnių turbūt dalykų buvo sunku matyti savo vaiką augantį užsienį ir kalbantį užsienio kalbą labiau negu lietuvių kalbą. Tai turbūt čia tas didelis postumis buvo, kad norėjau, kad tos lietuviškos tradicijos kalba tikrai liktų, nes tradicijų ir kalbos, galima jas papasako tradicijas, bet kai jas išgyveni, jos visai kitaip jaučiasi. Tai mačiau tą vaikę, kad jisai supranta, žino, bet jis nejaučia to. Ta prasme, kad atotrukis nuo šaknų, jis vis tiek atsiranda. Ar... Oi, bet kokiu atveju. Ten mes tikrai, aš pats esu buvęs bendruomenės pirmininkas 2 metus, tai mes tikrai organizuodom ir Velykas, ir tas visas lietuviškas tradicinis šventės, ir himno gėdojimus, viską. Tai vaikai tai mato, tai jie žino, bet tai, ką jie čia patiria Lietuvoje, būdami tarp lietuvių per tą šventės, yra labai skirtinga nuo to, ką jie jaučia būdami užsienyje. Tai. Mariau, beliekame nuo laiko iki prezidento ir referendumo dėl dvigubos pilietybės. Iš tikrųjų, referendumo klausimas, mano nuomonė, galbūt tokia mano trumpa įžanga, tiek ir prezidentinės rinkiminės kampanijos, tiek referendumo, man trūksta diskusijų, atvirų diskusijų su ta pačia visuomenė, nes mes prisiminome 2019 metų tą pačią gegužės 12 dieną, kai dėja referendumas neįvyko, nesinori tikėtis, kad ir šiais metais tų pastangų bus per mažai, bet ko gero plati visuomenė, kuri sako, ai, man yra kur kas aktualiau mano kasdieniniai rūpesčiai, ką aš ir už kiek nusipirksiu prekybos centre, o tas dvigubos pilietybės klausimas, ko gero, jis man tikrai neaktualus. Ką galėtumėt atsakyti tam žmogui, kuris sako, na, čia yra jų problema, jeigu jie nori dvigubos pilietybės, tegu jie ir deda pastangas, tegu jie mus įtikinėja. Pirmiausia, turbūt norėčiau taip aiškiai pasakyti, kad čia nėra nei jų, nei mūsų, čia yra lietuviai, taip. Lietuviai gyvenantys užsienyje nieko neprašo, jie jau yra lietuviai, tai jiems nereikia prašyti, duokit man pilietybę. Jie tiesiog sako, leiskite man gyvent ten, kur aš gyvenu, daryti tai, ką aš darau, plėstis, tobulėti ir tiesiog išlik lietuviu. Kad tai nėra, galbūt kai kuriems šiandien tai nėra aktualu, taip galbūt, bet... Kiekvienas mes turim vaikų, anūkų, žiūrėkim šiek tiek į ateitį, ne tai, kad šiandien gavau atlyginimą ir man to nereikia, bet galbūt vaikams reikės, galbūt anūkams reikės, mes nežinom, kur pasisuks mūsų pačių galų gyvenimas, galbūt kažkokios ambicijos gyvenimo, galbūt neskeičiasi gyvenimo, galbūt ambicijos gyvenimo, karjeros kažkokios, gal verslai, dar kažkas mus nuves ten, kur mes nesitikėjom būt ir galbūt mums patiems vieną dieną to prireiks. Tai aš neprašau, ne vienas lietuvis neprašo, duokit mums kažką, mes tiesiog sakom, ateikit, nubalsuokit ir tiesiog palikit mūsų lietuvis, kokie mes ir esame, nes jie yra gimę Lietuvoje, užaugę Lietuvoje, kalba lietuviškai ir jie tiesiog nori likti tokiais. Kalbant vis dėlto apie Lietuvos bendruomenės, ko gero sunku surasti šeimą, kurioje nebuvo arba nėra žmonių, kurie yra išvykę ieškoti geresnio gyvenimo arba dėl kitų priežasčių. Tų priežasčių dabar yra iš tikrųjų daug studijos, akademinė veikla, verslai ir taip toliau. Ir ko gero tai turėtų būti artima kiekvienam žmogui, bet iš kitos pusės pažvelkime į realų gyvenimą, į realią statistiką. Per metus laiko Lietuva
kiek čia mūsų beliko, netenka apie 1000 žmonių, kurie netenka Lietuvos pilietybę. Mariau, ko gero ir Didžiojoje Britanijoje teko bendrauti ne su vienu žmogumi, kuriam ši dilema yra labai aktuali. Ar tapti Didžiosios Britanijos piliečiu ir atsisakyti Lietuvos pilietybės, bet aš norėčiau jūsų paprašyti, nupieškite tą portretą žmonių, kuriems dviguba pilietybė yra aktualiausia. Nes nebėjau, kad tie žmonės, kurie, na, kuria savo gyvenimą Norvegijoje, Didžiojoje Britanijoje ar kitose šalyse, dirba paprastą darbą, gyvena tą paprastą gyvenimą, jiems pilietybės klausimas galbūt ir nėra aktualus. O kam jis yra aktualus? Tai aš galbūt norėčiau tokius du portretus nupiešti. Tai yra viena grupė žmonių, kurie buvo išvežti tėvų, sakykime, taip išvažiavo su tėvais, būdami 7-8 metų, išvažiavo su tėvais į ūsienį. Tenais dabar baigė mokyklas, universitetus, ar ne, ir yra tikrai labai gabių tenais mokinių, kurie ir daktarais mokinasi. Ir dabar, kadangi jie kalba laisvai to ūsienio kalbos kalba, kadangi ten baigė universitetą ir turi ambicijų galbūt kažką pasiekti daugiau, tai vat jiems yra dabar dilema. Jie paprastai gali tikrai išsilaikyti ir tuos egzaminus, gauti pilietybę. Jie tai gali padaryti pakankamai paprastai, nes labai puikiai ten integravęs jau yra. Bet tada jie praranda lietuvišką pilietybę. Tai vat yra tie jauni gabų žmonės, o kita grupė yra ta, kuri emigravo galbūt dėl finansinių kažkokių, dėl ekonominių priežasčių. Ir sunkiai dirbdami užsidirbo verslus, pasidarė galbūt kažkokias politinės karjeras, kurie tikrai yra labai gabus ir kurie yra tikrai stipriai užsispyrę. Jie tikrai sunkiai dirbo, pasiekė, kurie išmoko kalbą, išmoko istoriją. Ir va šiandien mes prieina galbūt tą tašką, kur jau reikia rinktis arba pribuoti savo veiksmus, arba rinktis tiesiog mano atveju, ten sakykime, kur mano pažįstam atvejais, tai Anglijos pilietybė ir tiesiog nebebūt lietuviu. Kas labiau juokingiausiai yra turbūt, arba toks juokas per ašaras yra, kad tie lietuviai yra gimę, užaugę Lietuvoje, gyvenę 20 metų. Jie išvažiavę sunkiai dirbo, jie dažniausiai remia Lietuvos bendruomenės, jie dažnai labai remia savo tėvus Lietuvoje. Ir štai dabar jau jie yra nebe lietuviai, augina lietuvius vaikus. Tikrai turiu tokių draugų tarpę, tokių žmonių, kurie praradė jau yra Lietuvos pilietybę, nors jų vaikai turi teisę turėti ir lietuvišką, ir anglišką pasą. Tai jie augina lietuvius vaikus, mokina lietuvių kalbos, papročių, neturėdami patys lietuviško paso. Jo, apie 1000 žmonių, vis dėlto statistika yra būtent tokia. Tai galime paskaičiuoti per tuos metus, jeigu kiekvienais metais po 1000 žmonių netenka Lietuvos pilietybės, kiek mes netenkame energijos, proto ir galimybių, nes tie žmonės, mano nuomonė, gyvendami nesvarbu kokioje šalyje, dirbdami versle, dirbdami akademinėje veikloje, mes tokių irgi pavyzdžių turime ne vieną, gali būti puikus Lietuvos ambasadoriai, su ambasadoriais mes ir taip turime problemų, ar ne? O jei iš kiekvienas iš jų gali būti tas puikus mūsų šalies ambasadorius, kalbant apie bet kokius kontaktus. Bet dar vienas klausimas vis dėlto, Mariau, kalbant apie pačio referendumo reikšmę, aš suprantu, kad žmonės, kuriems tai yra aktualu, bet kaip įtikinti tą bendruomenės dalį, gyvenančią čia Alytuje, kad aktyvumas visų pirma reikalingas šiame referendume, kad mes nekartotume to 2019 metų klaidos, nes labiausiai nepadeda kas? Pasyvumas. Ai, išrinks ir be manęs. Mano balsas nieko nereiškia. Tai štai, ką jūs galėtumėt pasakyti tokiu atveju? Čia, manau, tai paprastas pilietiškumas, vis tiek eisim, atiduos savo balsų už prezidentą. Tai reikia, būtinai reikia nueiti, atiduot balsų už prezidentą, reikia ir už tą dvigubos pilietybės, ne dvigubos pilietybės išsaugojimą. Taip, pilietybės išsaugojimą čia nėra, nes labai dažnai irgi ta. Tai aš manau, kad vieną kartą reikia šitą klausimą atsakyti, kaip ir minėjau prieš tai, tai yra galbūt neaktualu šiandien mums, bet tai bus aktualu mūsų vaikams, galbūt anūkams, tai viskas, ko reikia nueiti, tai tiesiog prabalsuoti. Tai neprašo nei pinigų, nei registruotis, nieko tiesiog nereikia. Praeinant pro šoną, skirt savo 5 minutes. Tai va, kas eina su šuniuku pasivaikščioti, kas eina su vaikais pasivaikščioti, nesunku išeiti ir ten pažymėta tą varnelę, ar ne? Na, be jokios abejonės, prezidento rinkimai vis dėlto yra kur kas aktualesni, ko gero daugumai
rinkėjų negu, pavyzdžiui, po to einantis Europos parlamento rinkimai, į kuriuos dažnokai visai numojama ranka. Bet vėl sugrįžkime prie statistikos. Lietuva nebūtų viena iš tų 27 Europos Sąjungos šalių, kuri suteiktų tokią galimybę. Štai tik 5 šalis yra dabar Lietuva, Estija, Niderlandai, Slovakija ir Austrija. Šios šalis neleidžia piliečiams turėti kitos šalies pilietybės, 22 Europos Sąjungos šalis leidžia tą daryti. Bet kitas klausimas. Štai, išvažiavote į Didžiąją Britaniją, Norvegiją, Jungtinės Amerikos valstijas, susikūrėte gerą ekonominį pagrindą ir dabar dar norite išsaugoti Lietuvos pilietybę. Mokesčių jūs nemokate, jokių prievolių mūsų valstybei netliekate, tai kodėl jūs turite teisę turėti tą Lietuvos pilietybę? Pirmiausia, tą pilietybę mes įgyjome gimdami, ar ne, čia yra viens pirmas turbūt ir svarbiausias faktas, ta pilietybė mes neprašome duokit, bet tiesiog mes esam, jau esame Lietuvos piliečiai tiek savo gimimu, tiek kalba, tiek papročiais. Mes užsienį netgi praradęs lietuvis, lietuvišką pasą, jis yra lietuvis. Supraskime tai, ar ne, jeigu ten gyvenu kažkur tais 20 metų, nebeturiu lietuviškus pilietybės, bet aš ten vis tiek esu lietuvis. Tai pirmiausia taip. Antras turbūt punktas būtų mokesčius, mes mokam šalyje, kurioje dirbam, ten gaunam tas visas socialinės garantijas ir visa kita, bet labai nemaža dalis tų uždirbtų mūsų pinigėlių pravažiuoja į Lietuvą. Aš prisimenu, Mario, atsiprašau, kad kol dar euro nebuvo, bet buvo litai, man rodos, kiekvienais metais iš žmonių dirbančių užsienio valstybėse į Lietuvą atkeliaudavo apie 4 milijardus litų. Tokios sumos buvo. Dabar, aišku, ekonominės situacijos keičiasi, gyvenimas gerėja ir pas mus, kai kuris prastėja, tai tos sumos gali būti, bet tą 4 milijardų sumą aš iki dabar prisimenu. Nu, žiūrėkit, aš dabar pats po Lietuvą pakankamai nemažai apvažiavau ir daug labai gražių sodybų mačiau, daug labai gražių ten į tų senų tėviškių kažkieno išremontuotų ir kai paklausė, kieno čia vat emigracija dabar gyvena, bet jis remontuojasi, grįž pensijai, ar ne? Ir mes visi ruošiamės pensijai. Būdamas užsienyje, aš galiu pasakyti taip drąsiai darbus skaičius, būdamas užsienyje, sutikęs kiek žmonių, tai turbūt 80% žmonių tenais laikinai, bent jau jie taip mąsto. Aš pats nuvažiavau ten 2 mėnesiam, šiek tiek užtrukau. 17 metų. Šiek tiek užtrukau. Bet grįžau, ar ne? Tai va tokių, kaip aš, turbūt ten yra ne vienas, tai labai labai didelė dalis žmonių ten tikrai yra, turi dabar dilemą, tarkim, vaikai mokinasi, laukia, kol baigs mokslą. Kitų dilema ten galbūt kažkokia paskola išsimokėti, laukia, kol ta paskola išsimokės, bet didelė, 80% žmonių dalis turbūt planuoja, svajoja apie grįžimą į Lietuvą. Vat kaip tada jau tas grįžimas į Lietuvą atrodytų be lietuviško paso, ar tada aš jau nebežinau, ten turbūt komplikuojam labai stipriai visas, ne tik tais taip, kaip sakyt, ne tik tais patį procesą atgavimo paso, bet tiesiog žmogaus viduj turbūt jau paskui būtų tokia šiokia nuoskauda žaizda likus, kad vat kol aš ten buvau, kol aš taupiausi, remontavausi, iš manęs atimė pilietybę, dabar aš kažkur turiu grįžti, kažko prašyti, kad mane priimkit. Nu čia yra tokia psichologinė turbūt irgi barjeras šioks toks, tai aš manau, nu palikimės jūs lietuviais. Na, o ta grįžimo tendencija iš tikrųjų yra, mano sūnus po 25 metų irgi nusprendė grįžti. Tai buvo man netikėta, nes visada teigė, kad ne, aš niekada negrįšiu. Tai buvo dar iki 2000 metų išvažiavimas, bet štai šiais metais jis su šeima grįžta į Lietuvą. Tai tokių faktų, ko gero, mes surasime ne vienoje miesto ar kaimo bendruomenėje. Grįžtančių žmonių iš tikrųjų daugėja. Dar vienas klausimas, dar vienas galbūt stereotipas, tai įvairios socialinės garantijos, kurias kiekviena valstybė suteikia savo piliečiams. Ir štai Tūlas lietuvis sako, aš visą gyvenimą nugarą čia lenkiau, pensiją mažą gaunu, valstybė man nieko neduoda, o dabar dar jie sugrįši su lietuviška pilietybė ir jiems taip pat priklauso socialinės garantijos. Ką atsakysite tokiems? Socialinės garantijos priklauso tiems, kurie dirbo Lietuvoje. Tai tarkim, mano socialinės garantijos, kadangi aš, taip, aš dar spėsiu užsidirbti lietuvišką pensiją, sakym taip, bet aš jau esu užsidirbęs savo pensiją Anglijoje, tai netgi jeigu aš Lietuvoje ir nebedirbsiu, aš gausiu pensiją, kurią man mokės Anglijos vyriausybė, valstybė, taip. Taip pat lygiai su visa medicina ir visa kita, kol aš tenais gyvenu, kol aš dirbu, aš naudojuosi tik tais tenais,
tik ta medicina tik tai senais, arba čia yra tas Europos Sąjungos visų tų ekonominių bendryjų ten sutarimas, kad mes galima kažkiek tais naudotis tai socialiniam garantijom. Bet vėlgi, jeigu aš, tarkim, grįžau prieš metus laiko, jeigu aš noriu nedarbingumą pasirinkti, kažkokį nedarbą, nedirbti, ar ne, noriu vat, nueiti į užimtumo tarnybą, aš jokių socialinių garantijų, jokių išmokų negaunu, kol aš nedirbsiu Lietuvoje 12 mėnesių. Taip, metus laiko. Taip, tai nėra tai, kad aš grįšiu dabar ir nuo pirmos dienos aš sėdžiu čianais ir mėgausi gražią vasarą ir man moka Lietuvos valstybė arba vat, Lietuvoje likę dirbę žmonės sunkiai, ar ne? Tai ne, tai nėra tai. Mes turim grįžę irgi užsidirbti tas socialinės garantijas čia Lietuvoje. Mariau, dar vienas klausimas. Sudėtinga dabartinė geopolitinė situacija. Ir vienu metu buvo tokios diskusijos, kad lietuvaičiai, kurie įsikūrė ir sukūrė savo gyvenimą kitose šalyse, esant štai tokiai įtemptai situacijai, negrįš į Lietuvą, bet pasirodo, kad tendencija yra atvirkščiai. Yra kita tendencija, jog jauni žmonės, kurie dabar sako Lietuvoje, jeigu čia ateista X diena, tai aš tik tai griebiu savo lagaminą kuprinę ir važiuoju kuo toliau nuo čia. Tai štai, kalbant iš tikrųjų apie ne tik teisę, bet ir pareigą tėviniai, kiek jūsų nuomonė grįžtančių lietuvių ir norinčių turėti tą Lietuvos pilietybę yra pasiruošę, na, paprastai pasakant, ginti savo tėvynę? Turbūt sunku būtų išreikšti procentais, bet tikrai yra tokių, kurie grįž, netgi tų, kurie jau prarado tą lietuvišką pilietybę, tikrai grįž, kaip minėjote, jau bus tokių, kurie pabėgs. Bet aš spręsčiau šitą reikalą turbūt paprastai, matematiškai, aritmetiškai. Jeigu mes turim kiekvienais metais 1000 žmonių, kurie praranda lietuvišką pilietybę, tai reiškia, mes prarandame galbūt, sakykim taip, jeigu, sakykim, dėl paprastumo, sakykim, kad 1000 vyrų, ne? Tai vat reiškia, Lietuvos kariuomenė praranda 1000 vyrą. Tai netgi jeigu pusė iš to 1000 sutiks sugrįžti ginti Lietuvą, tai mes vis tiek turim 500 daugiau. Na, kai argumentas iš tikrųjų atrodo paprastas, taip. Tai laiko lieka labai nedaug iki gegužės 12 dienos. Eglutė, jūsų nuomonė, kas galėtų įtikinti žmonės ateiti, visų pirma, ateiti? Nes tai irgi yra svarbu, nuo to skaičiaus priklauso, prisimenant 2019 metų, kai to aktyvumo pritrūko, po to konstitucinis teismas, jis išaiškino, kad tik referendumu mes galime pakeitę konstituciją, atkurti dvigubos pilietybės galimybę, būtent dvigubos pilietybės, nes dažnai ir terminai yra painiojami, ir dažnai oponentai naudoja kokį apibūdinimą. Dvigubą pilietybę. Dvigubą pilietybę, taip. Iš tikrųjų, čia yra pilietybės išsaugojimas. Taip, tiesiog, būtent pilietybės išsaugojimas. Kaip jums atrodo, Eglutė? Tai man atrodo, mūsų svečias labai teisingai pasakė, atsakomybė yra, ar ne? Nu, vis tiek, taigi nėra sudėtinga, vis tiek eini balsuoti. Na, tai yra mūsų visų sprendimas. Aš ir galvoju, kokie galėtų būti argumentai, kokios galėtų būti priežastys neateiti ir negaliu sugalvoti, nebent tingi, nebent esi apsileidęs tuo, tais klausimais, tokiais svarbiais mūsų tautiečiams, mūsų piliečiams. Nežinau, kaip jūs matote, ar yra kažkokių argumentų, kurie na, tikrai žmogų, na, žmogus pats save palaiko, turėdamas argumentų neiti, pavyzdžiui. Aš galbūt norėčiau sportinį principą čia pritaikyti tokį, ar ne, nes yra labai aukšta kartelė šitam būtent referendumui. Taip. Turi prabalsuoti už apie 1 250 000 gyventojų. Tokio tipo referendumą visi iškart sako, kad tai neįmanoma. Tai va čia sportinis principas. Įrodinkim, kad tai įmanoma, ateikim ir prabalsuokim. Kad taip, mes galim. Beje, prakalbote apie sportą ir kalbant apie tos žmonės, kuriems pilietybės išsaugojimas yra aktualus, mes minėjome verslo, akademinio sluoksnio žmonės, žmonės, kurie siekia įvairių karjeros laiptelių, bet yra ir sportininkai, yra tokių pavyzdžių, irgi pavyzdžių yra, kai sportininkai sportuodami vienoje ar kitoje Europos šalyje netgi yra kviečiami į to šalies rinktinę atstovauti, na, pavyzdžiui, kokie nors tinklininkė Italijoje, ar ne, ir tokiu atveju ji negali to daryti, ji turi atsisakyti lietuviškos pilietybės. O tokių sportininkų mes irgi turime, ko gero, ne vieną ir ne du. Taip, sportininkų yra, turbūt paskutinis čia toks buvo žinios apie Sabonį, beros, nu, aišku, mes Sabonį nenorim prarasti. Bet taip, sportininkams, kurie galbūt iš tų nepopuliarių Lietuvos sportų, tai būtų labai didelis džiaugsmas iš tikrųjų, nes jie galėtų galbūt atstovauti kažkokio sporto šako, kuri nėra populiari Lietuvoje, kurie jie galbūt neturi daug galimybių atsiskleisti. Taip. Tai tikrai būtų puikus postumis tiems sportininkams siekti savo svajonės, siekti savo karjeros. Mariau, dar vienas klausimas, tai yra gerai. Mes kalbame apie mūsų, bet
bendruomenės aktyvumą. Bet kaip aktyvi yra diaspora, tai yra tie žmonės, mes neskirstome. Lietuviai yra lietuviai bet kokioje pasaulio šalyje, bet kiek jie aktyviai įsijungs į štai tiek prezidento rinkiminę kampaniją, tiek ir referendumą dėl pilietybės išsaugojimo? Diaspora iš vienos pusės ir liūdna, iš kitos ir džiugu, nes labai aiškiai matosi, kad susidomėjimas rinkimais tiek Seimo, tiek referendumų yra daugėja didėjanti. Kai mes ten prieš dešimtmetį kalbėjom apie 12 tūkstančių balsuotojų iš ten, iš, nežinau, 300 tūkstančių seniečių, ar ne, tai praeitam referendume buvo užsiregistravę berods 44 tūkstančiai, taip, tai yra tik tais 15% viso to, bet jau vakar už vakar duomenimis į šį referendumą jau užsiregistravo 33 tūkstančiai. Tai dar žinant, kad kai kurie galbūt ateis su vėlos, dar, nes dar yra tikrai laiko. Taip, iki, meno laiko. Tarkim, vat, Europos valstybės turi berods išsiregistruoti iki gegužės 5, kai kurios iki gegužės 30, balandžio 30, tai dar laiko tikrai yra. Matosi tendencija, kad sudomėjimas kyla, kad tikrai jiems irgi jau rūpi. Tai reikia tikėtis, kad tikrai pasklista ta žinia, kad ateikit ir jūs pabalsuokit. Bet vėlgi, tie skaičiai užsienį gyvenančių lietuvių tikrai nieko nepakeis, nes tikrai reikalingas labai didelis skaičius balsuotojų, balsuojančių už, tai turbūt lietuviai vat, kurie turi išvykusius giminės ir draugus, tai vat, turėtų jie šiek tiek jiems pagelbėti ir ateiti pabalsuoti. Mariau, esate, ko gero, diskutavę šio referendumo klausimu. Koks netikėčiausias priešininkų argumentas jūs nustebino? Ar buvo tokių? Priešininko argumentas turbūt, kad bus dalinamas pilietybės rusams, ukrainiečiams, baltarusiams ir visiems kitiems, ar ne? Tai čia toksai visiškai iš piršto laužtas. Visiškai ne iš tos temos, nes mes nediskutuojam šiandien apie dvigubą pilietybę. Arba pilietybės suteikimą, ar ne? Tai, mes kalbame apie pilietybės išsaugojimą. Išsaugomą būtent lietuviams, gimusiems Lietuvoje, turintiems jau tą pilietybę. Net tiems, kurie galbūt kažkur užsienį gyveno, neturi, bet turintiems pilietybę, tiems lietuviams išsaugoma. Tai irgi yra labai aišku saugikliai, kokiuose šalyse esantis tie Lietuvos piliečiai galės išlaikyti lietuvišką pilietybę, jeigu jie priims to šalies pilietybę. Tai čia yra Lietuvai draugiškos, berods 44 ar 7 šalis, yra tiksliai nesimu, bet yra čia NATO šalis, Europos Sąjungos pagrindinės šalis, Europos bendrijos šalis. Taip. Ten yra tikrai tokių kontroversiškų šalių kaip Rusija, Baltarusija. Tai vat, tų netgi emigrantai iš Lietuvos gimė užaugę Lietuvoje, gyvenantis tose šalyse, jie neturės teisės turėti tos lietuviškus, išlaikyti lietuviškus pilietybės, jums taip, ar ne? Tai turbūt čia didžiausias toksai, nežinau, klaidinimas žmonių, kad čia visiems pradėsim duoti, nes šiuo metu turim labai nemažai ten sunkvežimių vairuotojų atvažiuojančių iš Kirgizijos, iš Tadžikistano, tai visi sako, oi, čia tuoj privažiuos, čia mes pridalinsime, čia bus 5 milijonų Lietuva ir bus iš 5 milijonų tik 3 milijonų užsieniečių. Tai ne, taip tikrai nebus, nes apie tai šiandien mes tikrai nediskutuojam. Marius Vainauskas, po 17 metų emigracijos grįžęs į Lietuvą, dabar gyvena Kaune, šiandien atvyko į radijos stoties FM 99 studiją, jau beveik metai Lietuvoje. Ar lūkesčiai ir realus gyvenimas sugrįžus į Lietuvą labai stipriai prasilenkė? Prasilenkė, bet turbūt teigiamą pusę. Buvom šiek tiek nusiteikę gal pesimistiškiau, bet lietuvių pats mentalitetas labai pasikeitęs nuo tų laikų, kaip išvažiavau. Tiesiog daug kas labai pasikeitė patys žmonės, nes dažniau šypsosi, mes galbūt, kai čia gyveno nebepastebėjom, bet mes kaip iš užsienio grįžom, tai pastebėjom, kad labai daug padaugėjo žmonių vaikščiančių laukė su šuniukais, su vaikais, kurie bendrauja nepažįstami, tiesiog sveikinasi mieste, nu, vat, kas labai keista pasidarė, nes mano atmintyje išlikė buvo tie niūrus lietuviai tokie, kurie depresuoti, kuriem atlyginimai maži, kurie dabar tikrai Lietuva yra labai išgražėjus, labai sutvarkyta, miestai labai sutvarkyti, ko tikrai užsieniui galima pasimokinti iš mūsų. Žmonės, tiesiog sakau, draugiškai labai, tikrai, tikrai labai, labai džiaugiuosi. Ir o jaunimui ir vaikams adaptuotis, jiems ko gero sudėtingiau yra, ypatingai tiems, jeigu jie grįžta, bet jie yra gimę, pavyzdžiui, toj pačioj Didžiojoje Britanijoje, jie ten pradėjo eiti į mokyklą, dabar jiems reikia grįžti su tėvais į Lietuvą ir adaptuotis prie tos švietimo sistemos, pokyčiai dabar vyksta, niekaip nesibaigia. Ar čia matote tam tikrų problemų? Ne, žinokit, mano vaikas dabar jau 9 metų.
eina į trečią klasę, jis jau pradėjo eiti Anglijoje, pradėjo nuo 4 metų, jau pradėjo tas pradinės mokyklas eiti. Tai žinau, kad buvo turbūt didžiausias klaustukas, kaip vaikas integruosis, nes mes kaip ir jau buvom, taip sakau, nusiteikę pesimistiškai, sakom, kaip nors susimsim ir išgyvensim. Ir kaip ten, nors. Taip, tai mes dėl vaiko labiausia buvo didžiausias klausimas, kaip jam čia seksis toje mokykloje, bet vaikas integravusi puikiai, turbūt lengviau negu mes. Netgi taip. Taip, jis lietuviškai kalbėjo, bet sunkiai, kaip ir minėjau, bet dabar jau puikiai kalba, mus vis nustebina naujais žodžiais. Ir per metus ta metamorfozė įvyko? Taip. Per metus laiko sugebėjo, ar ne, integruotis, galima sakyti, taip? Taip, jam buvo labai toks šokas, nes čia yra daug, turi vaikai laisvės, kad gali išeiti į kiemą ten krepšinį pamėtyti, ar ne, kas užsienį, tai yra šiek tiek tabu, arba kitą kartą nelabai saugu. Tai jam buvo šiek tiek šokas, bet jo, jis laisvai laksto, laisvai eina į parduotuves apsipirkti, jau pats renkasi drabužius, tikrai jam buvo šokas ir jisai labai mėgaus tą laisvę dabar. O kaip mokslo reikalai? Mokslas puikiai, ypatingai anglų kalba. Ne, bet iš tiesų tai lietuvių kalba irgi gaunam ir labai gerų pastebėjimų iš mokytojus, kad jis labai šaunuolis, mes patys stebėmės, kaip jis ten viską, nu, matematika tai yra matematika, bet lietuvių kalba, tai jisai puikiai labai galbūt dar kalba su akcentu šiek tiek, bet labai puikiai supranta, apie ką vyksta ten kalba, jis ten puikiai rašo, puikiai klaidas dar šiokias tokias daro, bet turbūt kiekvienas trečiokas jis daro, tai mes labai džiaugiamės tuo. Vadinasi, lūkesčiai pasiteisino? Lūkesčiai pasiteisino, agituoja visus lietuvius gyvenančius užsienyje žengti tą paskutinį žingsnį, ypač tuos, kurie dar masto, svarsto. Dvėjoja. Taip, čia yra ką veikti, yra ko čia atvažiuoti, miesteliai, miestai tikrai labai gražiai pasipuošė, pasilaukė visų, kaip sakyti. Ir tikrai malonu, mes važiuojam per Lietuvą, pasivaikščia, tiesiog kavinę pavalgyti, kavos atsigert, su žmonėm pabendrauti, tikrai labai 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 džiugu, kad Lietuva šitai pasikeitė. Marius Vainauskas, ačiū, kad suradote laiko, iš Kauno atskubėjote į mūsų studiją, dėkui jums, na kągi. Ir belieka iš tikrųjų kalbėti, diskutuoti, o svarbiausia, gegužės 12 dieną ateiti ir pasisakyti referendume už pilietybės išsaugojimą. Dėkui jums. Ačiū, kad priėmėte. Pilietiškumo dėlionė.